bendro kūrimo paslaugoje du pirmi žingsniai yra apibrėžimas ir paslaugos projektavimas. Lego rimtieji žaidimai metodologija gali būti taikoma ir paslaugų apibrėžimui, ir projektavimui. Dalyviai pristato preliminarią idėją apie naują paslaugą, sukurdami Lego modelį. Lego rimtieji žaidimai yra struktūrizuota, palengvinta mąstymui, komunikavimui ir problemų sprendimui technika. Tai yra žaismingas ir tuo pačiu labai rimtas būdas pristatyti savo įžvalgas ir išvystyti naujas idėjas. Tai padeda įsivaizduoti ir patyrinėti idėjas, kuriant modelius su Lego kaladėlėmis. Tai padeda asmenims, komandoms, organizacijoms išsiaiškinti dabartines, esamas situacijas, savo, jų siekius ir tikslus, būdus, kaip juos pasiekti. Lego rimtieji žaidimai yra taikomi komandos formavimui, palengvinti ir skatinti kūrybinį mąstymą, tyrinėti santykius ir ryšius, formuoti ir kurti bendrą viziją, rasti problemos sprendimą, palengvinti konstruktyvią diskusiją, palengvinti turimas kompleksines problemas. Lego rimtieji žaidimai filosofija. Daugiau dėmesio kreipiama į pasakojimą, o ne į kaladėlių konstrukcijas. Kaladėlės padeda sukurti pasakojimą. Suprasti metaforas naudojamas pasakojime. Jos realybei suteikia išsamesnius apibūdinimus ir atveria platesnę perspektyvą užčiuopti naujoms galimybėms. Analizuoti galimybes, generuoti pasirinkimus ir atrasti naują supratimą. Suprasti, kad žinios jau yra čia. Šis metodas ištraukia paslėptas žinias ir sukuria naujas. Lego rimtieji žaidimai yra efektyvūs, nes 3D modeliai padeda geriau suprasti. Žaidžiant kaladėlėmis mąstyti padeda rankos. Statymas rankomis sukuria stiprų susidomėjimą ir įsitraukimą. Žaisdami dalyviai masto kūrybiškai, nejausdami jokios įtampos. Modeliai yra kuriami žaidžiant rimtai, be jokio iš ankstinio planavimo. Žaidimais su modeliais konstruoja naujas žinias per savo apmąstymus. Žaidimas modeliais skatina komunikavimą, nes dalyviai aiškina modelių metaforas. Turi būti taikomos šie principai ir taisyklės. Facilitatorius apibrėžia iššūkius ir laiką, vadovauja procesui. Modelis yra dalyvio atsakymas į iššūkį. Statant kaladėlės, nebūna nei teisingų, nei neteisingų atsakymų. Bendravimas ir kitų įkvėpimas yra leidžiamas. Visi dalyvauja, stato ir pasakoja. Niekas negali pakeisti kieno nors modelio. Statytojo mintis ir pasakojimas yra priimamas. Statytojas turi savo modelį ir pasakojimą. Kvestionuojamas modelis ir pasakojimas, bet ne asmuo. Kiekviena istorija yra išklausoma. Nėra svarbu, kaip atrodo modelis. Svarbi ir vertinga yra modelio reikšmė. 4 taikymo žingsniai. Iššūkis, konstrukcija, dalijimasis, apmąstymas. Iššūkio žingsnyje facilitatorius užduoda klausimą arba kitaip pateikia iššūkį grupei. Dalyviai turi
pastatyti ir sukurti pasakojimus, kad atsakytų į pateiktą klausimą. Klausimas turi būti aiškus, tačiau neapribotas. Iššūkis visiškai priklauso nuo problemos ir temos, kurioms užsiėmimai yra skirti. Lego rimtieji žaidimai metode nėra standartizuotų klausimų. Klausimai pateikti šiame etape apibrėžia kito žingsnio turinį. Konstravimo žingsnyje dalyviai įsivaizduoja ir stato 3D modelius, kad atsakytų į užduotą klausimą. Dalyviai dirba su tam tikrų kaladėlių rinkiniu, suprojektuotų taip, kad įkvėptų naudoti metaforą ir taip sukurti pasakojimą. Jie suteikia modeliui prasme, kad atsakytų į iškeltą iššūkį. Kitas žingsnis yra dalymasis. Kiekvienas dalyvis pristato savo modelio reikšmę ir pasakojimą kitiems komandos nariams. Jie paaiškina savo mintis, susiejimus, emocijas, jausmus, kurie ateina kuriant modelius. Visi dalyviai supranta minties eigą, logiką ir kiekvieno modelio pagristumą. Pasakojimas įsimintinas bendravimo metodas apie tai, kas nutiko arba kas vyksta. Pasakojimas su Lego modeliu stimuliuoja situaciją prieš jai susidarant realybėje ir leidžia patikrinti, kas gali nutikti, jeigu tam tikras sprendimas būtų priimtas. Apmąstymai – paskutinis žingsnis šiame etape. Fasilitatorius ir dalyviai išgrynina svarbiausias įžvalgas ir prašo aiškesnio paaiškinimo apie modelį. Statytojas pateikia norimą informaciją. Fasilitatorius įvertina ryšius. Pagrindinis fasilitatoriaus vaidmuo yra sukurti neribojamus iššūkius, grupės dialogą panaudoti asmeniniams tikslams, palengvinti apmąstymus ir dialogo procesą, padėti dalyviams išreikšti save, užduoti aiškesnio atsakymo reikalaujančius klausimus. Taikymas apima keletą etapų, kurie nebūtinai eina iš eilės. Kokios technikos yra taikomos, ir kokia pasirenkama tvarka priklauso nuo užsiėmimų temos ir tikslo. Taikymo technikos apima individualių modelių ir pasakojimų kūrimą, modelių ir pasakojimų pristatymą, bendro plano sukūrimą, bendrų ryšių sukūrimą, sistemos sukūrimą, inscenizuoti iškilimus ir sprendimus, paprastų vadybinių principų atrinkimą. Lego rimtieji žaidimai privalumai galėtų būti apibendrinti taip. Jie padeda įsivaizduoti alternatyvius sprendimus. Tai yra daugkartinis įrankis. Tai leidžia sukonstruoti, išardyti ir perkonstruoti. Jie įtraukia ir priverčia bendradarbiauti. Tai yra rimti žaidimai. Metaforų vartojimas sukuria naujus suvokimo būdus. Tai yra mąstymas veikiant. Tai skatina strateginį mąstymą.